Какво да въжуват тогава? Верно ли какво се тия кек уважава? Ето сексът, а сексът е Евро той, къде съм курт и рецепт и лака. Барам билка, беджо! Pasiekė savo kelionės tikslą. Tie 1200 km atrodo visą amžinybę keliavom. Nu, bet nieko, pagaliau pasiekėm tikslą. Kursimės bivaką, eisim papusryčiauti neužilgo ir žiūrėsim, kas čia toliau vyks. Na ką, atėjo sekmadienio diena. Yra pagrindinė diena pasiruošimui, pasiruošimiesiams darbams, pavyzdžiui, įsikurti bivaką, apžiūrėti paskutinius techninius taškus. Šiandien dar pasibandysime Kalnuose, jeigu ką grįžę dar nebūtės, bandysime. O dabar liko ką, įsirengti bivaką, pasiruošti visokiam sąlygom, būtų ir šimtidumai puikiai veiktų ir kad būtų ir planinės vėliavėlės susidabintus. Bet jie, šiandieną, nu, tokia bus ganėtinai ir lengva ir nelengva. Bet žiūrėsim, kaip čia pateksis. Nu ką, laukime registracijos. Registracijos, medicinė apžiūra. Toliau važiuosim pasibandyti technikos. Pasižiūrėsime ekstrymo kvalifikacinius. Ir lauksime rydieno startą. Liko federacija. Kaip šitam akvaparke. There will be extra gas. Golden cow. So, you, and then we head out this room. Tutto chiaro, all clear. Gavome pagaliau navigacijos po briefingo. Buvo 56 km. Pirma diena. Ganėtinai daug kalnų matosi navigacijoje, tokių kampų. Mažai kirtimų kažkokių, tai bus ką veikti šiandien.
pirma diena tokia bus perlas, aš jau kaip ir minėjom, tai čia tikrai patikrins visų budrumų. Pradžiai viskas labai gerai, kol iki vieno kalno visi nepradėjo būstis. Ir dar tik rankštį padarė, kad apsivertė trys švedai, o gyvinį apsivertė ir tokį kartą padarė, kad mūsų labai laiką teko prabūti. O pasakoje ir vis buvo prarastas laikas. Ir šiaip viskas gerai, motociklas nesugadinau nieko, ar padangų nepamirčiau. Pagirinis apsivertė į ragas, kuročių už taip užklinio, Tomukas dar pralindo, po to švedas, bam, vėl, dar vienas švedas, tu, nėra kaip apvažiuoti, visur, va taip, va. Labai ekstremalu buvo, ar ne? Labai jau taip, ir tau, va, šitas tau, va vėl, tau. Suabijoti, va. Šitas va tau. Bėgam. Kokios bėdos? Bėdų kaip ir nėra, šiek tiek palankstytas, galinis buferis, daugiau viskas kaip ir tvarkoja. Sveikas motociklas. Ką šiandien laukia 50 km. Viskas labai aukštuose kalnuose. Bet kalnai mūsų nebaugina. Svarbiausia, kad navigacija gerai veiktų. Nes vakar buvo problemų su pačia navigacija. Jis pamesdavo ryšį. Šiandien tikiuosi, gal viskas bus gerai. Ir ką, reikia važiuoti ir viskas bus gerai. Savo tempą palaikyti tokio kaip ir vakar.
Šiandien geras buvo, šiandien patiko. Neskubėk. Ne, mano pirštinės, visą tai tau lėmė, mano pirštinės. Ėjom kaip ir sviestą visu. Porą vietų gerbėjom visu. Jau ten jūs. Nuklydęs nebuvai niekur. Gerbėjote su priekiu ar su galu? Vieną kartą su galu į tokį šikną įkritau. Nes mes pastebėjom, kad galėkas. Po to su priekiniu tas porą ten. Bet gerai. Gerai, eičiam. Jau praleidžiam jį. Nu, atėjo, aš tik žiūriu. Aš tik tai žiūriu, jis praleidinėja galvoje, ne, aš jau mačiau, kaip tu visą dieną ilgiais. Ir kažkas tai kirto, tai labai daug vietų. Ir šiaip klausimas vienoje vietoje, nes mes su Adomu vienintelį važiavom. Net rasus pasitraukė. Labai nuliūdino vakarykštė diena, nes kaip ir viskas gerai ėjosi, bet vienoje vietoje didžioji dalis dalyvių pravažiavome netinkamų kampų, tai gavome 80% dalyvių, gavom geltonas kordeles, tai to, dabar po to šito pasiekoje visos sekančios 3 dienos reikia Putinas finišas ir geroj pozicijoje. O šiandienai 44 km žiūrėsim, nes panašu, kad tokie bus stiprus. Kas buvo įmanoma, kad sugestų, tas ir sugestų. Pusašis. Dėjau net pasukt vairą už klinijų. Pakeitė kaip formulėje. Tokiu greičiu pusašį. Prie pat finijų dar apsiverčiau vieną kartą. Botsas ant manęs iškrito. Tada čia prie pat finišo diržas nutrūkė. Visą dieną kažkokios vieniau veskas. Atvirtau. Mes čia vienas antras aplenkė. Kas čia toks aplenkė to? Brandas ir pat ką? Būna šiuo tokį pasipirmau, aš jau įtą. Bet jūs čia neblogai grįžote, ne? Kokį 10 gal grįžote, ne? Daugiau? Ne. 15? Ne. Grįžčiau po ankstesniųjų dienų. Organizatorius pamatė, kad daugumą dalyvių tiesiog atkrenta kiekvieną dieną, kai lapai. Rudenį, tai šiandien sutrumpino ir treką, ir palengvino, kiek supratau. Įjungiu! We'll be right back.
kaip, visa šiaip iš tikrųjų diena tokia ganėtinai greita. Vien visur gazas, greitis. Ir pakilimai tokie nestatus, bet ilgi, kurie nu, reikalavo paprotiškai daug kad man rankų energijos, jėgos, kad išlaikyti vairą, tą motociklą tampu, jis visas pusės. Bet buvo keli, aišku, strigimai ten ant akmenų, kaip vakar. Kirtimas buvo ant akmenų, tai šiandien vos to pačio nepakartojo. Gaudžiau priekį savęs pravažiavusius, ten tokius keturis aš jiems padėjau. Per tokią vietą ten vienam, nu, labai sunku, nebent su gerve reikėtų daug laiko užtrukti, aš jiems padėjau, prilankiau. Jau kaip mano eilė atėjo, nusileidau pradėti kilti, žiūriu, jie atsisėdo motociklų ir nuvažiavo. Nu, tada paskui mane pasivijo Rumūnai du ir Antanas, padėjo man Antanas labai, pastūmė ir sakė, varyk, jam padės Rumūnai. Tai aš pabėgau tada ir su tokiu sportiniu pykčiu atvažiavau ant tų renegėdų, kad lipau per galvas aš jau. Per ratus pervažiavau, ten viena per priekį, visiškai net nežiūrėjau, ką jie. Tuo tada jau kaip pabėgau nuo jų, sunabigavau gerai iš tikrųjų vienoje vietoje, nes jie ten blaškėsi, aš ten į tokį revą įlėkiu ir po to žiūriu, labai gerai einasi. Ir tada jau pabėgau ir nusikiau viskas, dabar tai reikia. Geras šiaip dienas, pasakas. Žiauriai gerai jėjusi, beprotiškai. Po to į vieną kalniuką nepasikėliau, reikėjo biškį pasigirvoti. Tada pabėgo ten tokie ir surinegeidys, lenkai, ten tas. Aš juos tada jau sakiau, nu šiandien aš juos vaikysiu. Pasivijau, padėjau jiems, po to jie man nepadėjo. Tada sakau, va dabar jau gaudysiu jūs ir po to jiems per galvas važiavau. Nu šiaip labai viskas gerai, pasakysiu. Davė šiandienos dienai. Paskutinė diena 5 km. Tai čia vos neilgesnė negu pirmoji, kuri buvo ganėtinai ilga. Nu, organizatorius paskutinę dieną dar nori visus jau dabaigti, dažudyti, kaip sakė. Last day and long day. O šiandien, žinokit, pakilimų, apskritai, trekas 5 km paskutiniai dienai, tai tikrai jautėsi, kad jau nuovargis yra nenormalus. Nes va, jau pradžioje tai motociklas valdė mane, ne aš jį. Realiai, tai paėmė. Pakilimai tokie buvo vienas, toks galingas blendo. Ir daug tokių tūpų vietų, bet visas toks daužimas buvo šiandien. Ir man tai patiko, šiaip trekas važiavosi gerai. Tada čia prieš pat galą pabandžiau anksčiau įsukti upę, vos vėl nepaskandinau motociklo. Tada išsitraukiau į šiaip netaip, užpylę pipkę, tai gazavau, prasigazavo motociklas, įsitimogų kalną. Ir kalne, ir kalne, ir nesąmonę padėjau, nuverčiau biškį mocą į ant šoną. Švedas vienas važiavo, biškį timtelio, nes gervės nėra už ko užkabinti tenai.
tiltelio ir tada viskas gerai, važiavom, važiavom. Ir va finišas. Aš pasikėliau, irgi nukritau į šoną, kad atėjo va švedas šitą.